Čia nereikia derinio, pasiemi, žaidi nugarą ir kamuolys krepšyje. O, gražu, skausmingas nusileidimas. Karolis Lukošiūnas sukuria gražiausią šių rungtynių. Atsiprašau, Rokas Stankevičius sukuria gražiausią šių rungtynių momentą. Krepšininkas, apie kurį ką tik kalbėjo, atrodo skausmingai nusileidžia ant parketo. Ant nugaros ir pakaušio atrodo dar požiai grindis, viskas yra gerai. Viskas yra gerai. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.